Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie gruodžio 21-os penktadienį naujienos ir įvykius. Na, reiktų paminėti, kad de facto jau turbūt daugelis finansinių institucijų ir įstaigų uždarė metus arba uždarinėja šiandieną. Na, o jeigu bendrai kalbėti, dar šiandien mes keletą įdomesnių naujienų turėsime. Tai ne visų pirma 11.30 bus Jungtinės karalystės BVP. O 15.30 išeis mažmeniniai pardavimai ir BVP iš Kanados, bei Jungtinės Amerikos valstijos paskelbs savo taip pat BVP rodiklį. Reiktų pažymėti, kad pastaruoju metu mes matome labai įdomias tendencijas, kai doleris smunka, pinga akcijų rinkos, pinga nafta, tiesa auksas brangsta. Na ir turbūt, kalbant apie eurą, kol kas mes esam savotiškam pakelime, tiesa, jeigu žiūrėt pagal tą trendinę liniją, kuri jau tęsiasi beveik pusę metų ir išėjimai buvo faktiškai tik tai pilni vieną kartą, tai turbūt kalbėti reikėtų apie tai, kad mes esam savotiškoj pardavimo zonoje, kur euras, na, dar galėtų ūktelti iki 15.50, o po to veikiausiai vis tik tai koreguosi žemyn ir kris. Tiesa, tas kritimas gali vykti ir po naujų metų, kadangi tarp šventinių laikotarpių stambus instituciniai prekiautojai veikiausiai nedirbs, švęs kalėdas ir natūralu, kad smukus gali kainą nuspausti ir iki 1.16, o gal net ir dar aukščiau. Bet kuriuo atveju prekyba po kalėdų, aš sakyčiau, bus savotiškai pavojinga, kadangi dėl mažų apimčių visada yra įmanoma, kad kažkokie smulkūs prekiautojai turės didesnį poveikį ir gali stipriau pastumdyti rinką, na, o dėl didėjančio kintamumo galimybės prarasti visada šiek tiek padidėja. USD JPY valiutinė pora vakar savotiškai rekordiškai daug nukrito per vieną dieną ir reiktų paminėti, kad čia visų pirma pasitarnavo indeksų kritimas, kurie atnaujino savotiškas žemumas, tiek Vokietijos indeksas, tiek Dow Jones 30, tiek S&P 500, mes matome, kad krito gana stiprokai. Na ir jeigu žiūrėti bendrą statistiką, tai tokias kainas mes matėme tik 2017 metų rugsėjo mėnesį, kas rodo, kad na, buvo atnaujintos daugiau kaip metų žemumos ir tai suprantama neigiamai atsiliepė būtent USD JPY valiutiniai porai. Tiesa, jeigu žiūrėti savaitinį grafiką, mes galim sakyti, kad taip, kaina išėjo iš trendo, tačiau panašu, kad vis dar grįžo prie tos linijos, na, kurią pramušus, veikiausiai mes grįžtume į tą patį trendą, kuriame buvome ir vėl galbūt meškos, kaip sako, imtų viršų. Tiesa, tikėtis, kad tos tendencijos tęsis labai labai ilgai, turbūt nereikėtų, nes ateinančių metų pradžioje gali būti vėl akcijų pirkimas, kadangi portfelio performavimas vis tik tai nėra vienadienis procesas ir tai, kad na, jis vyksta visą, galima sakyti, sausio mėnesį ir dar netgi vasarį, o kai kurie instituciniai investuotojai net dar pasilieka kovo mėnesį. Todėl šiais mėnesiais, na, pirmi trys mėnesiai gali būti ir prastesni doleriui, o po to jau gali išaukti ir dolerio vertė. Svaras vakar didesnių pokyčių neparodė, na, kaip sakoma, tas Jungtinės karalystės centrinio banko atstovų susitikimas parodė, kad palūkanos bent jau artimiausiu metu nebus keliamos ir apskritai keičiamos, kol, na, neišsiaiškins visko dėl Brexito. Lūkesčiai tiesa nėra kažkokie stebuklingi, jie gana panašus tokie, kokie ir buvo, todėl natūralu, kad svaras ypatingai tai ir nereagavo. Na, USD, CHF valiutinė pora, kuri daugumą atveju atkartoja euro dolerį, tik tai na, priešinga koreliacija, tai, kaip matome, čia irgi doleris stiprokai pakrito ir šiandieną daro tą patį, ką ir euras doleris, tai yra nežymiai vėl nestiprėja šveicarijos frankas prieš dolerį. USD Kanados doleris nužengė į pačią viršūnę to trenduko, kuris jau tęsiasi daugiau kaip 2 mėnesius. Na ir čia turbūt vertėtų pasakyti, kad veikiausiai naftos pardavėjų tiek daug artimiausių metų nebus, nors jie ir spaudžia kainą vis dar žymį ir gali būti, kad kaina stabilizavusis ties 46 dolerio žyma, mes pamatysime ir čia stabilizaciją ir savotišką netgi pakritimą. Na, vis tik tai pardavinėti, aišku, skubėti nereikėtų, todėl kad mes einame prieš sentimentą arba prieš tą tendencingą augimą. Na, o aišku, jeigu nafta ir ateinančiais metais kris taip pat, tai, sakyčiau, augimas gali būti šios valiutinės poros gana solidus ir, na, tie 1.30
3-5, sakyčiau, tai tikrai neriba, o galim pamatyti kainą, turbūt ir netgi 1-3-7, o gal net ir dar aukščiau, tai yra 1-4-1. Na, bet kuriuo atveju viskas priklausys nuo naftos kainų, kurioms smukus labai stipriai, be abejo, ši valiutinė pora auks ir toliau. Australijos ir Naujosios Zelandijos doleriai didesnių pokyčių vakar neparodė, tačiau tai, kad kainos buvo nusileidusios santykinai žemai, rodo, kad šios abi valiutos yra silpnesnės net ir už patį dolerį, kuris šiuo metu tikrai nedemonstruoja stipraus augimo. To pasiekoje galim spėti tik vieną dalyką, kad žaliavinės valiutos bus bent jau metų pradžioje ir prateinančią savaitę vienos pigesnių, ne tik dolerio atžvilgių, bet ir apskritai visų pagrindinių valiutų atžvilgių. Auksas savo ruoštų faktiškai pasiekė tą 1,267 ribą, kas rodo, kad vis tik tai pirkėjų auksui netrūksta ir po eilinio akcijų išpardavimo aukso pirkėjų atsiranda vis daugiau ir panašu, kad 1300 kaina yra sekantis tikslas, kurio auksas galėtų siekti ir manyčiau metų pradžiai galėtų pasiekti. Na, per pastaruosius turbūt kokius 10 metų, gal tik 2 kartus buvo, kad metų pradžioje auksas kažkiek nedaug piktų, tiesa, po to vis tiek metų bėgiai jisai augo. Na, o paprastai standartiškai metų pradžioje, sausio mėnesį, gruodžio pabaigoje, aukso kainos visada išauga. Ką mes matome ir dabar, ir sakyčiau, tai, kad pasieksime 1300, na, šansai tikrai yra nemenki. Jau, kad ir globalinė situacija akcijų rinkoje, jinai tam neprieštarauja, kadangi dauguma akcijų indeksų pardavinėjami yra, na, o investuotojai ieškodami naujų investavimo šaltinių renkasi būtent saugų gerą gražų auksą. Euras GBP nežymiai atšokęs yra į viršų, tačiau tas plaktukas, mano nuomonė, vis tiek anksčiau ir vėliau turi daug šansų suveikti. Aišku, nepamirštame, kad tų figūrų tokių išpaišymas ar, kaip sakoma, žvakių modelių niekada nėra 100% sandoriai ir visada yra maždaug apie 30% tikimybė, kad kaina gali judėti toliau tą kryptim, kuria ir buvo išpieštas apsisukimo signalas. Na, nenoriu sakyti, kad mes jau, kaip sakoma, galim pasiduoti ir greičiausiai kaina vis tik judės į viršų, tačiau kars nuo karto tokie dalykai vyksta ir, aišku, dėl to stebėtis nereikėtų. Na, euras jena, kaip matome, po DAX indekso išpardavimo vėlgi nukrito ir panašu, kad surado savotišką palaikymą ties 1,2740, tiesa, ar kaina išsilaikys didžiąją dalimą, aišku, priklausys ir nuo paties indekso prekybos. Na, o bitkoinas toliau auga ir panašu, kad surado tą savotišką apsisukimą. Kai kurie investuotojai nesutarė, vieni sako, kad mes jau turim apsisukimą, kuris yra pagal visas taisyklės ir paremta savotiškom apimtim. Kiti investuotojai sako priešingai, kad mes dar sulindo daug tų laikinų investuotojų, kurie pastumdė kainą į viršų ir bet kurio momentu jie pasiruošė pabėgti. Tai yra pamatę gražų pelną, uždaryti pozicijas ir tiesiog nusimti pelnus. Na, kaip bus iš tikrųjų, mes pamatysime, tačiau tas scenarius, apie kurį minėjau, kad visų metų tendencijos priešingybė dažniausiai vyksta prieš kalėdas, mes jį matome ir bet kuriuo atveju mes matome savotišką šokimą. Jeigu kalbėti apie dar kitus investuotojus, jie galvoja priešingai, sako, kad kaina vis dar turi didelę riziką nukristi iki 3000, galbūt net žemiau ir šiuo atveju pirkti galbūt net ir nereikėtų. Na, kai bus, mes pamatysime. Na, o pabaigai visiems norėčiau palinkėti gražių švenčių, pasakysiu, kad ateinančią savaitę iki naujų metų mes nedarysime šių apžvalgų. Todėl linkiu visiems smagiai švęsti kalėdas, gražių dovanų, šiltų jausmų ir sakau, ir gražių, kaip sako, ateinančių metų su daug pelno. Sakau visiems iki, susitiksime kitais metais.